Danubio upė, Olainio jūra. Dariukas su 50 kg kuprinė. 21 km įveikinėja. Prašau. Be problemų, jokių. Biški gal per didelis kecungas. Valiuška traukia žuvį. Gerai, gerai, gerai. Žiūrėkit, vyrai, kokie gimba šiaurėje. O, kaip mylė, kokia meilė. Štai tai paleisi duoti. Amerika! Mažiuką? Jo? Tik 50. Algirdas jaučia. 3 smūgius. Dar vieną metų. Čia jau filmavai, kaip mušiau uodą? Einu benzų pasitepsiu, nebegaliu. Mano kaip dydė. Gestuko va tokia, kaip mano minkštumo tokia. Va, pas tave greitesnė meškinė, plamai paėjo. Jo, ar čia kita klasė yra? Nu, čia biški sunkesnė. Tavo, ai, čia didesnė. Tavo yra 34 galba, ne? Jo. Skandinaviška, jo. 3-4 tam. Aš įmitis Kager pas tave užrašyta. KT. Ne, bet jis mėtas. Bet kaip jaučiasi skirtumas meškerio, ne? Identiškos galvos. Mano labai panašiai va šitą va meškerio. Na ką, mūsų pietakius. Lašišas. Nesugaunamasias. Tik neužkiršlius. Algirdai, žiūrėk, dabar dozė yra tokia, pasistatai svertą ir kai jau sveriasi į tą pusę, jau reiškia gana. O, jau, stop. Nu, tiksliai įvaryta. Ačiū upės dievams už tas dovanas gražiasias ir skaniasias. Noriu gert, nėr podelio. Jėzau.